ryto espreso. Lietuva tarp prasčiausiai viešajam interesui svarbius duomenis atveriančių ir panaudojančių ES šalių, tai rodo pasaulinis duomenų barometras. Lietuva gavo 37 balus iš 100 galimų ir regione, tai yra ES kartu su Graikija ir Malta, užima paskutinę 26 vietą. Apie tai kalbame su Transparency International Lietuvos skyriaus vadovu Sergejumi Muravjovu. Labas rytas. Labas rytas. Paskutinė vieta ES, daug ką pasako toks rodiklis. Taip, laikas suklust ir pasitempt, nes akivaizdu, kad kai kalbame apie duomenis, tai turėtumėm apie tai kalbėti labai kritiškai ir tikriausiai, galvoju, koks čia gali būti tinkamas palyginimas. Tai atrodo, kad esam prisirišę prie tų senų televizorių su kineskopais. Prisimena, Tribų sąjungai buvo, reiškia, tokie senesni, kur reikėjo ateiti, paspausti mygtuką ir galėjai pakeisti programą. Tai pasaulis nuėjo skaitmenizacijos link. Dabar yra pulteliai. Gali kitaip jau valdyti informaciją, bet atrodo, mūsų viešasis sektorius labai dažnai nėra pasiryžęs dalintis duomenim. Tie duomenys yra prastos kokybės. Neaišku, kiek viešasis sektorius naudojasi tais duomenim, priimdamas sprendimus. Taip pat, akivaizdu, kad kai prašai tų duomenų, na, vėlgi yra iššūkis. Dažnai tų duomenų negauni, o kartais neaišku, ar net turime tokių duomenų. Tyrimas atliktas pirmą kartą, tačiau duomenų klausimas, duomenų atvėrimo klausimas yra tikrai ne pirmus metus ir ne pirmą kartą keliamas. Jau apie tai kalbėta daug. Kodėl būtent dabar atliktas toks tyrimas? Na, taip jau sutapo, kad kolegos iš dviejų organizacijų, tai Data for Development ir ILDA, nusprendė padaryti tokį tyrimą ir aš manau, kad nebe priežasties, nes skaidrumo sąvoka keičiasi, Aistė. Anksčiau skaidrumas buvo apie tai, ar tu paskelbi nors šiek tiek informacijos apie save kokiam nors puslapyje. Taip, ir tai jau buvo labai daug, nes prieš 15-20 metų ir apie tai negalėjai pasvajoti. Bet dabar skaidrumo standartas yra grįstas duomenim. Ir dažnai yra atvirtais duomenim grįstas standartas. Tai prieš šitą reikėtų priprasti, nes aišku, kad duomenis generuoja tokius pat finansinius srautus, kaip ir labai daug kitų dalykų. Ir pavyzdžiui, kolegos paskaičiavo, kad vien Europos Sąjungoje atverti duomenis galėtų sugeneruoti, pagaminti apie 40 milijardų eurų kasmet. Tai yra beveik Lietuvos biudžetą. Tai vat, manau verta apie tai kalbėti. Mažiausiai balų Lietuva surinko vertinant duomenų apie įmonės prieinamumą ir panaudojimą. Galvoju taip, kaip čia paklausti, tai įmonės nėra viešas asmenys. Tai kodėl visuomenė turėtų galėti prieiti prie duomenų atvirai, būtent apie įmonės? Yra labai daug priežasčių, bet užtenka vieno žodžio, ir tai yra sankcijos. Mes su jumis kalbame apie viešą interesą ir kalbame apie tai, kad iš tikrųjų žmogaus teisė ir privatumo nėra absoliuti. Aišku, mes neturėtumėm jokių būdų leisti, kad duomenis apie mūsų sveikatą arba, pavyzdžiui, mūsų privato gyvenimo būtų atskleisti visuomenė be jokių tinkamų priežasčių, kurių turėtų būti itin daug. Tačiau, kai kalbame apie tai, kas valdo įmonės, kam priklauso įmonės, tai yra žymiai paprastesnis pokalbis. Visame pasaulyje akivaizdu keičiasi nuostata, kad tokių duomenų negalėtum atverti. Labai daug kas tai jau daro. Daro ne šiaip, kad paviešina ir tai jau gali prieiti nemokamai, bet ir atvirų formatų. Tie patys kolegos Latvijai, mūsų kaimynai Latvijai, tai jau seniai padarė ir gauna už tai puikius įvertinimus. Bet jeigu tu nori užkirsti kelią pinigų plovimui, būti tikras, kad pinigai yra panaudojami tinkamai, kad nėra kartelinių susitarimų, yra labai svarbu tokius duomenis atverti, nes dabar 22 metais jau kaip ir sutarėme, kad vien teisėsauga, vien stebėsinos institucijos viso darbo negali padaryti. Tai yra naivu ir taip neturėtų būti, naivu tikėti, kad tai gali nutikti ir taip neturėtų būti, nes aišku, kad yra labai daug duomenų, tam, kad tu galėtum suprasti, ar jie geros kokybės, ar tikrai yra nurodyti tie žmonės, kurie iš tikrųjų ir valdo vieną arba kitą įmonę. Kartais reikia kitų žmonių, ketvirtų arba penktų, šeštų akių porų. Ir tai yra daroma per duomenų atvėrimą. Žmonės nueina, pažiūri, klausia, apdoroja tuos duomenis, yra tendencijos, tu gali naudoti šituos duomenis analitikoje, nes sutikite, mes nuot kalbame apie tai, kad mums reikia įrodymais grįstų sprendimų, duomenim grįstų sprendimų. Bet jeigu tie duomenys yra prastos kokybės ir nėra
jokių iniciatyvų tos duomenys atverti, tai tie duomenys ir liks labai prastos kokybės ir jais negalėsime naudotis. Čia galbūt pavyzdžio reikėtų atviros Klaipėdos, galbūt tiktų čia visai pavyzdys, kur irgi buvo tirti suinteresuoti asmenys viešųjų pirkimų ir tam tikrų įmonių. Ir ten buvo net į teismą paduotas tas žurnalistas, kuris darė tyrimą. Jeigu būtų gerai sudėlioti duomenys, jie būtų kokybiški ir prieinami, galbūt tokių klausimų tada nekiltų. Vienareikšmiškai, tai yra ir atviros Klaipėdos istorija, tai yra ir šiaip žymiai paprastesni dalykai, kaip kad pavyzdžiui duomenės apie klimatą, apie tai, kaip keičiasi orai, arba duomenės apie tai, kaip veikia viešasis transportas. Šiaip mes kaip ir sutarėme, kad yra gerai, kai žmonės pradeda naudotis tokiais duomenim, pavyzdžiui, tie patys verslininkai, ir teikti tam tikras paslaugas, galbūt kryžminti tuos duomenis, kaip nors kitaip, ne, kad apie tai buvo pagalvojęs viešasis sektorius, nes viešasis sektorius negali visko padaryti. Ir tu gauni tiesiog kokybiškesnę paslaugą. Tu supranti, kad, va, žiūrėkit, dabar aš galiu tiksliau pamatyti, kokie orai yra mano miestelė. Arba, žiūrėkite, aš dar aiškiau galiu suprasti, kaip čia viskas veikia su duomenim. Pavyzdžiui, mes nuolat naudojamės paslaugomis, nu, tas pats Trafi Vilniuje, taip, kurie yra ir apie tai, ką prieš tai valdė tik viešasis sektorius. Tačiau tie duomenys buvo atverti, tu gali pradėti jais naudotis, šaunu. Taip pat įdomu, kiek toks vertinimas yra susijęs su tuo, kaip Lietuvoje mes interpretuojame bendrąjį duomenų apsaugos reglamentą. Jūsų nuomonė, kaip tai atrodo, kiek tai prisideda prie to? Aš manau, kad prisideda mūsų interpretacija, kiek duomenų reikėtų atverti, kiek nereikėtų atverti, ir visi turime tabu prie to, kad turime tik 37 balus ir žymiai prašiau atrodom bendram pasauliniam kontekste, nes bendras pasaulinis vidurkis yra 52 balai. Mes gavome puikų įvertinimą už duomenų apsaugos standartų taikymą ir gavom 100 balų iš 100 galimų, tačiau matome, kad tos valstybės, kurios taip pat gavo tokį balą, atverinėja vis dėlto daugiau duomenų, viešina daugiau duomenų. Ir tai nėra pokalbis vien apie tai, kad negalima šitų duomenų atverti atvirų formatų. Mes kalbame iš principo apie duomenų kokybę, apie tai, kad tie duomenys turi būti paruošti antriniam naudojimui, kad jie turi būti suderinti tarpusavėje, institucijos turėtų turėti galimybę keistis tokiais duomenim, naudoti tuos duomenys savo sprendimų prieimime, ir kai tu nematai poslinkio į gerąją pusę ir tu supranti, kad, na, tie duomenys dažnai tikriausiai yra labai prastos kokybės ir galbūt dėl to jų ir netveria, dėl to jų tau ir neduoda per užklausas, čia yra problema. Ir mes matome, kad būtent tie rodikliai Lietuvoje irgi yra labai prasti, pavyzdžiui, politikos skaidrumo duomenys galėtų būti geresni. Pavyzdžiui, gavom nulį pagal vertinimą, o tai, jeigu tiki užklausas, kiek dažnai gali tikėtis, kad tie duomenys bus pateikti? Manęs tai nestebina, mes vis dar laukime, pavyzdžiui, atsakymų iš registrų centro, iš vyriausios rinkimų komisijos nebuvom gavę duomenų apie politikus, apie viešuosius asmenis. Ir tu supranti, kad taip, bendrasis duomenų apsaugos reglamentas dažnai Lietuvoje, kaip mat, naudojamas pernelyg konservatyviai ir iš principo netinkamai. Lietuva pakilo vis dėlto į 9 vietą šiais metais spaudos laisvės indekse. Ir tai irgi yra susijęs tas pakilimas ir su duomenų prieinamumu, galimybė juos panaudoti. Todėl atrodo, kad šiaip jau Lietuvoje yra geros galimybės. Aš pamenu, kai šitą temą kalbėjome, tai pasiekti duomenis pasaulio mastu yra visai neblogos galimybės pasinaudoti. Aišku, čia ne tik šitas rodiklis buvo įtrauktas, bet taip pat ir jis. Tai kodėl mes vis dėlto atrodom blogai čia, o visai gerai spaudos laisvės? Taip, tai aš labai džiaugiuosi dėl mūsų gerų rezultatų spaudos laisvės indekse, bet noriu atkreipdėmėsi, kad man atrodo keitėsi metodologija ir aš nesu tikras, ar galima lyginti mūsų rezultatą šiemet su tuo rezultatu, kurėjome anksčiau, bet galbūt klystu. Tai bet kokiu atveju laisvė kalbėti, laisvė tirti yra viena, tačiau tai, o tai kokiais duomenim galiu naudotis ir ar tie duomenys yra prieinami, yra kas kita, nes jei tu turi įdėti labai daug pastangų kažką ištirti,
turi skirti mėnesį laiko išanalizuoti kokią nors situaciją, nors galėjai tai padaryti per kelias dienas ir žymiai greičiau užbėgti įvykiam už akių, užduoti sudėtingesnį klausimą. Na, čia yra esmė. Ir šiuo metu kolegos viešajam sektoriui nepalengvina šitų užduočių ir reikalauja iš mūsų sunešioti ne vienas geležinės klumpės. Pavyzdžiui, mes pateikėme užklausą kolegom sužinoti, kaip keitėsi vadovai valstybės valdomose ir savivaldybių valdomose įmonėse. Tu galėtum tai padaryti pats, eidamas į svetainės, teikdamas užklausas tom įmonėm, bet tu gali taip pat tai gauti iš RC. Ir klausimas, ar tu turėtum už tokius duomenis mokėti ar ne, nes tai yra viešasis interesas ir aišku, kad tu prašai tiesiog fakto. Ir čia ir yra esmė. Tai ar tu gauni tai per kelias savaitės su labai mažom sąnaudom, ar tu vis dėlto tai darai kelis mėnesius? Jeigu prašai kolegų iš vyriausiosios rinkimų komisijos kažkokių tai duomenų, tai ar tu turi rinkti viską pats, ar tu gali paprašyti jų vieno failo? Ir jeigu, pavyzdžiui, kolegos vyriausiojo rinkimų komisijoje nežino, o tai kaip kandidatai rinkimų metu, rinkimuose dalyvaujantis kandidatai yra susijęs su juridiniais asmenim, su įmonėm, su verslais, kaip jie valdo rizikas, kaip jie žino iš tikrųjų, ar nėra kur nors papildomo finansavimo kokiai nors kampanija, ar nėra kokių nors įsipareigojimų, kaip tie žmonės valdo interesų konfliktus vėliau. Tai labai sudėtinga kalbėti apie tinkamą analitiką. Ačiū Jums, TILS vadovas Sergejus Muravjovas lankėsi čia studijoje. Dėkui už interviu. Ačiū. Ryto espreso.